1932 metais. Jisai buvo Savanorių prospekte. Maždaug toje vietoje dabartinis adresas būtų Savanorių 16. Tai yra priešais Vingio kino teatrą Savanorių prospekte. Maždaug toje vietoje, kur yra benzino kolonėlė, jeigu neklystu, nes toje gatvės pusėje ir tam toliau Hitlerinė didžiulė parduotuvė. Tai čia šios gatvės, būtent ir buvo tas senasis parkas. Ten kaip tik yra viešo transporto stotelė ir šalia tos stotelės yra išlikęs toks nedidelis pastatėlis. Vieno aukšto yra į tą pastatėlį įėjimo vartai. Aš juos parodysiu tuos vartus, ten yra vienintelis pastatas išlikęs iš senojo autobusų parko pastatų buvusių Savanorių prospekte. Tačiau tas pastatas yra statytas jau sovietmečiu, 1953 metais, jis nėra prieškario. O pas pagrindinis garažo pastatas, kurį čia dabar nuotraukoje matote, tai šitas pastatas buvo pastatytas 1932 metais. Dar keletą vaizdų žiūrėkime iš kitų. Štai čia matome senajame parke išrikiuotus būtent prieškario autobusus nuo 32 metų. Vilniaus miesto gyventojus vežiojo šveicariškį autobusą į Zaurę su dizeliniais varikliais 4 cilindrų. Tuo metu 32 metais tai buvo pakankamai modernus autobusą. Jūsų viduje ir toliau matome gale yra atidaryti vartai, tai būtent remonto dirbtuvių vartai. Pas principas toks gana panašus, ką mes turime ir čia. Pabaigoje ekskursijos matysime bendrą schemą būtent šito parko, kuriame dabar esame. Taigi, parkų, autobusų parkų, kodėl aš pradedu nuo 32 metų, nes iki tol keleivis Vilniaus mieste vežė autobusai, kurių savininkai buvo kiekvienas atskiras savininkas autobusų. Ir pavyzdžiui, prieš 32 metus, 31 metais Vilniuje buvo daugiau negu 100 autobusų, autobusų savininkų buvo apie 120. Kai kurie autobusai turėjo ne vieną, o 2 ir 3 savininkus. Ta prasme, na ir miestui ta visa situacija buvo pakankamai sudėtinga. Valdyti visą tą kaip sakoma, ūkį ir bendrauti su 120 žmonių, sprendžiant bendras miesto problemas. Ir nuo 32 metų buvo, kaip sakoma, paskelbta koncesija. Konkursą laimėjo būtent įmonė, akcinė bendrovė arba. Ir būtent ta bendrovė pradėjo jau konkrečiai viena bendrovė, viena įmonė, vežti keleivius mieste. O kaip jie 200 autobusų užteko 32? Tai tie 100 autobusų jie buvo pagrinde 25, 6, 7 metų gamybos, dažniausiai būdavo 16-14 vietų. Nu ir štai dabar matome čia paskutinį simbolį būtent apie tos vartelius, kuriuos aš kalbėjau Savanorių prospekte. Čia vat už tos medinės tvorelės, jūsų dešinėje pusėje yra būtent spotelė. O čia įėjimas, ten dabar kažkokia tai kavinė, ar kažkas kitokia. Būtent ir ant vartų yra išlikusi sovietinių laikų susisiekimo ministerijos emblema. Tokią emblemą turėjo visos transporto įmonės, tik tai po emblemos apačio buvo rašoma arba ATI numeris 1, ATI numeris 2. Sakysim, Vilniaus autobusų parkas VAT ir panašiai. O visos įmonės per visą Respubliką būtent naudoja tą tokį ženklą išskirtinį. Tai vienintelis, kur šiai dienai žinomas, kaip sakoma, reliktas išlikęs dar ir primenantis, kad būtent tenai buvo autobusų parkas pirmasis. A dar kada yra šiandien? Šiandien žinau, kad prieš porą mėnesių buvo. Tai ir dar toks vienas momentas, kalbant galbūt apie senąjį parką. Tai parkas buvo statytas, kaip minėjau, 32 autobusų. 1957 metais Vilniaus mieste jau buvo 272 autobusų. Dabar įsivaizduokit, kaip garaže, kuris skirtas 30 autobusų, telpa 300 autobusų. Tai pirmas dalykas, situacija buvo liūdna, nes naktimis autobusai buvo parkuojami dalis autobusų Savanorių prospekte. Aplinkinėse gatvėse, šalutinėse, Žirulskio dabartinėje gatvėje ir kitose
Net tokia situacija buvo, ten šalimais yra, man rodo, 21 vidurinė mokykla, bent jau buvo, kaip jau dabar vadinasi, nežinau. Jeigu neklystu, tai net naktimis būdavo sustatomi autobusai mokyklos stadioną. Per tuos 300 autobusų kažkur tai surikiuoti, pastatyti. Ta pati situacija buvo ir su techniniu aptarnavimu bei remontu. Teritorija buvo pakankamai nedidelė, ten tik apie 2 hektarus užėmė. Kiek vėliau ten biškai buvo praplėsta, bet iš esmės maža teritorija ir tokio skaičiaus autobusų aptarnauti, kaip sakyt, buvo ten beveik neįmanoma darbuotojų sąlygos, vėlgi darbo sąlygos, nusiprausimas po darbo ir kiti dalykai visi sanmazgai, viskas buvo 32 metų. Kaip sakyt, ir situacija buvo tikrai pakankamai sudėtinga ir liūdna. Ir galiausiai 56 metais, 56 metais, čia kovo 15 dienos, ministrų tarybos tuometinės Lietuvos TSR ministrų tarybos nutarimas ruošti projektinę užduotį 300 autobusų naujam parkui statyti. Naujo parko vieta buvo ne iš karto pasirinkta, pirmoji vieta buvo Žolino gatvėje, ne Žolino, atsiprašau, Žirnių gatvėje. Žirnių gatvėje pasirinkta, tačiau po tam tikrų svarstymų buvo atsisakyta ir pasirinkta vieta būtent Verkių gatvėje, nes čia statėsi aplinkų labai daug įmonių. Ta pati autotransporto pirmoji įmonė, kuri eilę metų čia buvo šalimais Verkių gatvėje, kitos žinybinės, kai žinybinė, kai kurie gražai, tai čia tokia buvo visa, kaip sakoma, visa dalis, visas rajonas, būtent garažas. Sakykime, tie patys vyriausybės garažai šalimais irgi. Čia buvo dabar jau nugriauti nedalykę. Taigi, pirmas pasirinkimas buvo 56 metai, 300 autobusų, aš kaip rodžiau, buvo 272 autobusai. Na, kaip ir su nedidelė perspektyva, bet su kažkokia maža perspektyva statyti naują gražą 300 autobusų. Na, tačiau gyvenimas ėjo gana greitai, miestas plėtėsi, viskas keitėsi. Ir 58 metais jau pasirodo kitas nutarimas. Jau garažo kalbama apie garažo statybą 400 autobusų. Šia prasme, po poros metų. Ir čia vėl norėčiau paminėti tokį vieną tradicinį galbūt mūsų gyvenimo dalyką, kaip yra statomi didelio objekto. Na, turbūt patys tarp brangiausio objekto, visi žinote, tai stadiono Vilniuje, kuris statomas jau 33 ir 34 metus. Dabar eilinį kartą greunamas, toliau bus statomas. Sakykime, gražus Vilniaus miesto objektas operos ir baleto teatras. Statybos jau užtruko beveik 15 metų nuo pirmųjų projektų, kaip mes dabar kalbam, nuo projektinės stadijos iki realizacijos. Tai pirmieji Vilniaus operos ir baleto teatro brėžiniai buvo padaryti 61 metais. Žinoma, jie laikui bėdant irgi keitėsi ir galiausiai operos ir baleto teatras buvo atidarytas tik 1974. Taigi čia mes matome vėlgi istoriją, 56 metais rodžiau dokumentą, 58 metai, vis jau eina metai, situacija parko, kaip minėjau, labai seno tragiška. Ir kai sakoma, bet tas procesas, jisai vystosi labai labai lėtai, labai lėtai ir sudėtingai. Ir net galiausiai jau tai pačiai ministrų tarybai. Tai pačiai ministrų tarybai nusprendus vis dėl to, kad viskas, jau statybas reikia pradėti, 58 metais atsiranda turbūt pirmieji realūs projektai parko. Čia matome vieną iš 58 metų, iš žurnalo Švyturys publikuotą vaizdą, tai yra projektas būsimo autobusų parko administracinio pastato. Taigi, kaip matos, pastatas šiek tiek skiriasi nuo šių dienų situacijos, jis bandytas truputį daryti toksai, na, sakykime, bent jau pagal piešinį šiek tiek pošnesnis galbūt, nors buvo statomas visiškai pramoniniai zonai, miesto pakrašty. Nepamirškime, kad tais laikais, 60-metyje, čia buvo kaimas. Čia aplinkui visur dar buvo daržų, stovėjo medinės trobos ir panašiai. Tai čia buvo jau, kaip sakoma, miesto riba, kur žaidavosi miestas. Taigi buvo miesto pakrašty. Tad kaip lygiai taip pat ir senasis autobusų parkas Savanorių prospekte buvo statomas visiškai miesto ribos.
Ten buvo jau miesto pakraštys. Taigi, abudu parkai, tas ir tas, kaip sakoma, buvo statyti savo laikų miesto pakraščiuose, bet jie dabar jau šiandien atsidūrė yra, ir šitas parkas realiai, nu, ne miesto viduryje, ne centri, bet jau pačiame mieste. Taigi, matome pastatą, du kraštiniai, kaip sakoma, galai dviejų aukštų, centrinė dalis trijų aukštų, trečiame aukšte yra didžiulė aktų salė, kurioje remontuota ir kino aparatūra specialiai atskiras kambarys buvo, kad būtų galima rodyti kino filmus. Tuo metu aktų salėse vykdavo susirinkimai, mitingai ir įvairūs kiti renginiai. Tai, ta prasme, tai turėjo tas pastatas atrodyti pagal 58 metų projektą. Tačiau gyvenime pirminė projekto vertė buvo parko 15 milijonų rublių. Senaisiais rublius. Kas nors žino, kas yra seni ir kas yra, kaip sako, man nauji rublius. Ne visi, tai trumpai paminėsiu. 61 metais Sovietų Sąjungoje buvo įvykdyta pinigų reforma. Rublis buvo nuvertintas 10 kartų. Ir 60 metų gruodžio 31 dieną užmygė žmogus turėdamas 10 rublių kišenį. 61 sausio 1 atsibūdęs turėjo tik vieną rublį kišenį. Ir taip įvyksta dažniausiai prie visų pinigų reformų vienokio ar kitokio. Tai, kaip sakoma, darbo užmokestis daugelis kitų dalykų buvo konvertuoti vienas prie 10, bet kaip rodo daugelis faktų, didelė dalis prekių kažkodėl tai konvertacijai nepakluso. Nors lyg tai kaip ir buvo viena valstybė, diktatūrinė valstybė vis dėlto, bet vis tiek tos ekonominės taisyklės, jos išliko ir toje valstybėje, taigi tas pasikeitimas, nuvertinimas, nes situacija buvo labai keistoka tuo metu valstybėje, prekių trūko labai stipriai, pokario suirutė visi sugriovimai jau buvo kaip ir pasibaigę, net ir sakykim tame pačiame Vilniuje, jau 61 metais beveik visos įmonės Savanorių prospekte, kur dabar jau likučiai tų įmonė yra, visos įmonės jau buvo pastatytos ir veikė, žmonės dirbo, gaudavo atlyginimą, pinigų išleis neturėdavo kur. Ir valstybėje susikaupė tuo metu taupomosiuose pasuose, tokių kaip bankų nebuvo, susikaupė didžiulę masę pinigų ir valstybė matydama, kad na, situacija labai prasta ir prastėja labai greitai, tai vis dėlto tą pinigų reformą įvykdė, aišku, tai nieko neišsprendė, įvykdžius pinigų reformą prekių vis tiek nesirado, taigi ta situacija valstybė ir toliau tęsėsi tokių pačių, kaip sakoma, būdų gyvenimo. Taigi senaisiais rubliais 15 milijonų, tai 61 metais konvertavus buvo 1,5 milijonų rublių, ir visą laiką buvo stengiamasi, kaip sakyt, tą sąmatą mažinti, taupyti pinigus, ir galiausiai jau prasidėjus statybom, čia matome 63 metų per nuotrauką pradžios. Tai matome vėlgi tą statymo pastatą. Jokios, kaip sakyt, ant stogų puošybos nieko panašaus nėra. Tiesiog eilinis pastatas, bet iš principo ta visa struktūra išlieka. Šonai dviejų aukštų, centrinė dalis trijų aukštų pastatyta. Ir taip, kaip sakoma, statybos tęsiasi. Ir kitas įdomus momentas, kad čia matome jau, kaip sakoma, gamybinę teritoriją. Statant būtent autobusų parką Vilniaus buvo Vilniaus gelžbetoninių konstrukcijų gamykla, buvo įpareigota įsisavinti 24 metrų taškovolio sarmas. Stovo laikymo konstrukcijas, tai tarp kolonų yra 24 metrai, tuo metu tai buvo Lietuvoje, galima sakyti, turbūt net ir ne tik Lietuvoje, gal visoje Sovietų Sąjungoje, buvo pačios didžiausios tarp atramo sąramos pradėtos gaminti. Pati mintis buvo ta, kad kuo labiau sumažinti uždengtoje teritorijoje kolonų skaičių, palengvinti autobusų manevravimą ir galų gale padidinti maksimaliai galima parkuoti autobusų skaičių. Čia dar yra vienas toksai dalykas, šiandien turbūt mes pastebime, kad ir
transporto įmonės, tai yra didėjai sunkvežimiai, sakykime, autobusų įmonėse, transporto priemonės yra parkuojamos beveik visur laukia. Niekas nesistengė jų kažkur sukišti po stogu, tačiau tuo metu buvo tokia idėja, kad būtent tuos 400 autobusų, apie kuriuos buvo kalba, kad juos kiekvieną naktį sustatyti po stogu, sukišti garažą. Tai, na, patalpos buvo pastatytos, būtent tokių konstrukcijų dėka. Ir dar viena naujovė, kuri buvo pradėta gaminti tuo metu, būtent šio parko statybai. Tai stogo uždengimo, nes tos konstrukcijos, jos visos atviros yra, dabar matysite vaikščiodami po teritoriją, tai yra dvitėjas plokštės uždengti stogo. Ką reiškia dvitėja plokštė, tai jeigu mes paimtume, sakykime, dvi raides, vieną raidę ir antrą raidę ir jas sujungiame. Tai gaunasi tokios kaip dvi raidės sulipdytos ir viena plokštė iš tų dviejų raidžių. Tai nu čia ir matosi kraštas, būtent tos, kaip sakyti, kojelės ir tos viršūnėlės ir iš tokių pusapvalių plokščių visą stogo dangą padaryti. Tai tokie du gaminiai atsiradę nauji Lietuvos pramonėje, tai irgi būtent buvo šito parko ypatumas. Uždengtas parko plotas po stogu yra 22 tūkstančiai kvadratinių metrų. Tai yra 2,2 hektaro žemės yra po stogu. Visa teritorija... Akropolis, kokia dydžia yra? Panašiai rūsus manyčiau, kad žino. Vat kažkaip įdomu klausimą, reiks pasidomyti, koks plotas. Na, kaip ir visada su statybom ir šiais laikais, ir tais laikais visą laiką būdavo problemų. Ir čia ištrauka tokia paėmė iš vieno dokumento 64 metų. Autobusai parką iš senojo parko pradėjo važiuoti 1963 metų lapkričio mėnesį. Ta prasme prasidėjo didysis persikraustymas. Ir kaip ir įmonė 64 metais oficialiai atidaryta, tačiau Liepos mėnesio dokumentas yra ir jame rašoma Vilniaus autobusų parkas atiduotas eksploatacijai 63 metais, o darbai defektų ištaisimui dar iki šiol neatlikti. Nors statybos valdybos numeris 2 viršininkas draugas Rikmanas buvo kelis kartus perspėtas. Net kelis sykius buvo suderinti ir nustatyti terminai defektų ištaisimui, bet iki šiol darbai neatlikti. Lygiai tokia pati situacija buvo su Vilniaus troleibusų parku 56 metais. Labai ilgai parko troleibusų nepriminėjo gaisrininkai, gal 2-3 metus, bet nuo 56 metų, kai pradėjo lapkričio mėnesį, praktiškai taip ir veikia parkas. Tie pridavimo visi darbai ir aš kažkada tai jau dabartiniais laikais, ta prasme, iš parko administracijos gavau turto jų registro dokumentus, tai didelė dalis senųjų pastatų priduota, ta prasme, pas juos skaitosi kaip turtas nuo 64-65 metų. Tai gaunasi toks efektas, kad vos ne po 10 metų tik tai sugebėjo oficialiai priduoti pastatytus eksploatuojamus pastatus. Kada tiksliai priduotas šitas objektas, kol kas nesuradęs informacijos irgi nežinau, bet pats faktas, kad jau veikiantis parkas dar buvo nepriduotas ir buvo begalė trūkumų, tai yra būtent šis momentas. Na, čia vaizdas, kaip parkas atrodo iš paukščio skrydžio, ta prasme, matome visą kompleksą, būtent statinių dengtų kompleksas ir galų gale visą teritoriją. Jau teritorija matom atskirta, jau atsiskyręs nuo autobusų parko toksas. Tarp kitko visą sovietmečių laikotarpį ir atkūrus nepriklausomybę pirmąjį dešimtmetį. Autobusų parkas šitas buvo ir miesto, ir priemiesčio maršrutų autobusų.
Vėliau priemestiniai ir tarpmestiniai autobusai atsiskyrė kaip atskira įmonė. Tai Vilniaus autobusų parkas liko tik tai kaip miesto transporto įmonė. Ir po to galų gale buvo net tas parkas vėlgi panaikintas, sujungtas su troleibusų parku, galiausiai patapo viena įmonė Vilniaus viešasis transportas. Ir, kaip sakyti, išskirstyta, kaip jau minėjau, į atskirus departamentus. Tai šiandien yra Verkių departamentas, Viršuliškių ir Žolyno gatvės troleibusų departamentai. Ir dar vienas atskiras yra departamentas atskirtas, kas labai yra keista, šiaip remonto departamentas. Nors žmonės sėdi čia patalpose, čia dirba, čia visą gyvenimą dirbo, aptarnavo autobusus konkrečiai čia stovinčius, bet kažkodėl tai įmonė, kaip sakoma, savo viduje vėlgi išskirta, išskaidyta į atskiras dalis. Na, čia kitas vaizdas, kur mes įėjome pro įėjimo, kaip sakoma, įvažiavimo, išvažiavimo vartus. Tokie bendri vaizdai. Taip, ir čia matome 81 metų vaizdą iš bukleto išleisto Vilniaus autobusams, autobusų parkui skirto. 80-81 metais Vilniaus autobusų parke vyko turbūt vienas ir vienintelis didžiausias toksai, kaip pavadinti, tiksliai rekonstrukciją nepavadinsi, bet toks plėtimo, tobulinimo galbūt procesas, statybų šioks toks procesas. Pirmas dalykas, kad administracinis pastatas pasikeitė. Tie du galai, kur buvo dviaukščiai, buvo tas statytas trečias aukštas, sulygintas su viršumi. Dešinėje pusėje pastato įsikūrė parko vadovybė, kairėje pusėje buvo įkurta parko biblioteka. Tai šiek tiek, kaip sakoma, padidėjo administraciniai plotai. Būtent ir kas dar pasikeitė iš tos uždengtos teritorijos visos buvo iškelta autobusų plovykla, pastatytas naujas pastatas, mes būsime šiandien ten. Plovyklos pastatas naujas, dar už kelių metų, apie 83 metus buvo baigtas statyti, šalia plovyklos dar dvi patalpos, tai yra kėbulų remonto ir kėbulų dažymo, taip pat iškelta iš senųjų patalpų į atskirus pastatus. Tokiu būdu gavosi situacija, kad tiek prasiklėtė techninio aptarnavimo zona, parko. Ir čia yra nuotrauka būtent naujai pastatytos plovyklos, kaip tarpmestinis Ikarosas 250 plaunamas, ta prasme taip jau pasididžiuojant reklamuojama automatinė plovykla. Na čia jau remonto zonoje vėlgi matome Ikarosus remontuojamus duobėse. Taip, ir mat yra schema parko visa, būtent. Čia mes esame dabar šitie administracinėse patalpuose. Šalia administracinių patalpų yra garažas. Visa šita teritorija, kai kurią turime sutilpti 400 autobusų. Dar toks vienas įdomus momentas, kad projektuojant tą parką. Nuo 59 metų Vilniuje keleivis pradėjo vežti autobusai LAZ, ukrainietiškai. Ir būtent projektuojant šitą parką, visi skaičiavimai, duobės, garažas ir visa kita buvo padaryti būtent pagal LAS autobusų išmatavimus, pagal jo autobuso dydį. Tai šiaip tai Lietuvos architektai pasižymėdavo visais laikais, tarpasme savo pakankamai neblogais projektais, išvalgiais projektais. Ir šiek tiek keistoką trafiko parką projektavo būtent Vilniaus komprojektas. Ne, kas buvo vėlgi keista, sakykime, jeigu troleibusų parką, troleibusų sistemą statė Leningrado projektavimo institutai, tai būtent autobusų šį parką projektavo mūsų vietiniai architektai ir čia vietoje Vilniaus kūrėmų. Tai kai sakyti, būtent na, projektuoti be jokio absoliučiai paskaičiavimo, kad galbūt ateityje ten už 5-10 metų autobusai bus didesni, talpesni ir panašiai, tai kažkaip apsistota ir galų gale visi šitie, kaip sakoma, tie paskaičiavimai liko iki šių dienų, tai grubiai sakant 60 metų. Ir tai yra išlikę būtent suskaičiuoti autobusams LAS. Tuo labiau, kad šiandien, pavyzdžiui, garažas realybėje jisai yra nesportuojamas, realybėje tuščia. Ten dažniausiai stovi keletas autobusų arba
arba stovi laukiantys remonto garantiniai soliariai. Taigi garažas, už garažo eina techninio aptarnavimo zona ir galiausiai, čia jau kur vat, mato duobės užimėtos, čia yra jau autobusų remonto zona. Na, turbūt įsivaizduojant, kuo skiriasi techninio aptarnavimo ir remonto procedūros. Techninis aptarnavimas, dauguma žmonių šiandien turi nuosavus automobilius ir tas procedūras atlieka kas metus kitus. Sakykime, tepalo keitimas automobilyje, stabdžių patikra arba stabdžių pavadėlių keitimas, tai yra techninis aptarnavimas, bet kada jau reikia, sakykime, sugriūna variklio problemos, atsiranda važiuoklės rimtos problemos, reikia nuiminėti tiltus, išiminėti variklį ir panašiai, tada jau prasideda remonto darbai, tada, kaip sakoma, jeigu į techninio aptarnavimo zoną autobusas įvažiuoja ir išvažiuoja iš jos, tai jau remonto zoną atvažiuoja dažniausiai ne vienai valandai ir ne vienai dienai. Ten užtrunka. Taigi tokios trys pagrindinės zonos ir kieme, kaip mes matysime, kieme atskirai pastatyta plovykla ir būtent tiek buvo remonto, tiek buvo dažymo patalpos. Taip, gerai, dar kokią minutę laiko sugaišime. Trumpai parodysiu jums tą visą sovietmetį, kokie autobusai vežiojo po Vilnių keleivius. Yra tokia klaidinga nuomonė paskelbta, paskleista, sakyčiau, įvairiuose leidiniuose, net ir dabar dažnai sutinkama kartais kažkuriuose straipsniuose, kur bandoma rašyti bent kiek apie Vilniaus viešojo transporto istoriją. Tai 46 metais Vilniuje, pasibaigus antrojo pasaulinio karo, jeigu neklystu, kovo 14 dieną pradėjo važinėti pirmieji autobusai būtent po antrojo pasaulinio karo. Ir labai dažnai rašoma yra įvairiuose straipsniuose, kad tai buvo trofėjiniai karo autobusai, kurie buvo palikti vokiečių, jie buvo suremontuoti ir taip toliau, taip toliau. Iš tikrųjų taip nebuvo. Būtent šitie, ką jūs matote dabar ekrane, GAS 0330 rusiški autobusai, jie 8 autobusai nauja atvažiavo į Vilnių ir pradėjo vežti keleivius maršrutų geležinkelio stoties Žvėrynas. Ir vienas, tik tai vienas vienintelis trofėjinis autobusas, Mercedes-Benz 40 vietų. Aš manau, kad kas domisi, tikrai kažkur tai matė straipsniuose labai dažnai naudojamas to autobuso vaizdas, būtent, kad nes yra išlikę keletas gražių nuotraukų. Tai vienu žodžiu, nuo 46 metų, beveik 10 metų šitokie autobusai jų pagaliau atsirado daugiau. Šitie autobusai vežė pagrindę keleivius Vilniaus mieste. Ir pastebėsiu tokį dalyką, kad realiai taip maždaug kas dešimtmetį autobusai keitėsi. Ir jie pasikeisdavo labai greitai praktiškai. Man pačiam dar yra tekę pragyventi tą laikotarpį kaip LAZ-u, autobusai LAZ, ukrainiečiai buvo pakeisti į karus. Realiai per metus laiko miesto gatvėse beveik išnyko LAS autobusai. Ir staiga jie per metus pusantrų pasikeitė į visiškai naujus vengriškus autobusus į karus. Sekantį dešimtmetį, jeigu aš kalbėjau, 46 metai prasidėjo Vilnių keleivių vežimas. Čia yra matome autobusą ZIL 155. Šitie autobusai maždaug nuo 55 metų iki pat 59-60 metų pagrindė šitais autobusais buvo vežami keleiviai Vilniuje. Jau šiek tiek didesni, kaip matote, labiau panašus, jeigu pirmasis buvo toksai panašus labiau į sunkvežimį, tai čia jau, kaip sakoma, na, toks jau panašus į tikrai tikrą autobusą. Na ir štai čia 59 metai, patarimų naujienų laikraštis, būtent straipsnis apie tai, kad pradės važinėti Vilniuje ir keleivis vežti 59 metais nauji ukrainietiški autobusai LAS. Na ir galiausiai į karas 556 autobusas 70 metais jie
Jie pasirodė pas mus labai greitai nuo 72 metų, kadangi ir šitas būtent Ikarusas, kurį dabar matote, tai jis po 70 metais jau buvo, sakykim taip, Vengrijoje arba Europoje, jau buvo šiek tiek senstelėjęs, bet lyginant su prieš tai matytais LAS autobusais ukrainietiškai, tai na, buvo pakankamai mums modernus tuo metu, bet Vengrija jau 72 metais nutraukė jų gamybą ir pradėjo mum jau žinomų matytų Ikarusų 260 ir 280 Ikarusų gamybą. Taigi, nuo 72 metų iki praktiškai 90-tų mūsų gatvėmis Vilniaus, ir ne tik Vilniaus, ir Kauno, dauguma keleivių vežė būtent štai šitie autobusai Ikarus. Ir paskutinis miesto Ikarusas 2011 metais, trumpasis Ikarusas 250-260, iškeliavo į Vilniaus energetikos ir technikos muziejų. Buvo, kaip sakoma, buvo ruošiama supjaustyti, bet pavyko susitarti su tuometinio parko administracija ir patvarkė šiek tiek padažę sudėję stiklinės grindis. Ta autobusą beveik 10 metų eksponavo energetikos ir technikos muziejų Vilniuje. Šiuo metu autobusas, kadangi ekspozicijos transporto muziejai nebeliko energetikos, tai autobusas šis yra iškeliavęs į Kauną. Taigi, turbūt taip trumpai apie mūsų parką, ką mes čia tokį, kaip sakoma, teorinę, istorinę dalį turime. Ir manau, kad jums tikrai bus įdomiau, keliaujam turbūt mes jau į teritoriją. Šalia, tada video duris raudonės, žaidė. Kur raudonė važiuoja? Nežinau, gal nebuvo viena raudonė idėja žalia. Čia atjungi kalisto šitą vietą. Jungi elektrą. Kaip sakoma, gali vairuotojas čia papūsti, papučia, rodo nuliukus, tuos nuliukus mato dispečerė, kuri išduoda vairuotojui jo darbo grafiką. Kiekvienas autobusas turi savo darbo grafiką. Išduoda darbo grafiką ir tada žmogus jau eina į teritoriją, kaip ir mes keliausim, ir kada grįžta, jisai vėl
kaip matėme akivaizdų pavyzdį, vėl pasitikrina blaivumą, nes yra daug praktikoje per daugelį metų faktų, kad vairuotojas iš čia išėjęs gavęs grafiką už kampo, kad linksmiau būtų vežti keleivius, gali driokstinti 100 gramų. Tai ta prasme, baigęs darbą, vėlgi turi pasitikrinti, ar jis darbo metu kartais nepavartoja. Tai va tokia procedūra yra ir būtent va čia kaip sakoma, vairuotojai gauna savo darbo grafikus ir tada keliauja jau ieškoti autobusą. Išėję vairuotojai teritorijoje šio vakarai būna visą teritoriją įdomiai praktikai. Yra maršrutų rodiklės, galite užėti ir pažiūrėti, kas ten to rodiklės yra. Tai yra dabartiniai visi nauji autobusai jau turi elektroninį. Tablo, kurios parodo Thank you.
Mes norėjom jį nupirkti muziejui, tada išlikti autobusas, bet, na, kadangi, kaip pasakyti, privatus muziejus, nu, konkuruot su metalurgijos verslu, bandėm kalbėti su miesto savivaldybe, kad, ta prasme, už, sakykim, tą normalią realią metalo kainą atidėtų muziejumą. Bet kada tu metalus išskaidai, aliuminį, varį, sakykime, taip toliau, sakykime, vario laidų autobusai yra 400 kilokų. Ten, sakykime, aliuminio vėlgi yra ten šimtais kilokų. Manau, jeigu kada atmetama svorį, yra stiklas, plastmasės, padangos, kiti dalykai, bet tada jie... Matote autobusą, tau atrodo, na kur tas pirmas stovi, manas. Taip be variklio stovi autobusas. Tai va. Нельзя так, нельзя. Жаль. Этот годел в администрации целой команды еще был претензия, сказала, что Турция придет по Сусиму. По сгрюху с автобусом, что нуля, он не везет, кур галима с моним кашка породить и попасть. Сказал, что по Сусике есть интернет, что телемотру. Сусию компосты, панашей, но имени и имени. Опа. Taigi atstumas tarp kolonų yra gana didelis ir tikrai gali ir ilgėti autobusai, tai svaičia važinėti, įvažiuoti, išvažiuoti, bet didesnių, kaip sakoma, problemų ir gyvinių. Taigi čia atliekam remonto darbai ir pradžioje mes pradėsim turbūt, jeigu neužsakinta. Thank you.
čia jau variklio blokas, pagrindinė dalis variklio automobilio. Taigi dabar mes esame variklių gyvenimo padalinyje. Kalbant istoriškai, tai sakykime tik kiek 63 metų iki šito parko atsiradimo, tai būdavo tokia, kaip sakoma, įprasta tradicija, kad ir aplamai ne tik autobusų parkus, bet visose įmonėse susijusiose su transportu, visur buvo įprasta, kad vairuotojas yra šaukštas. Net ruošiant vairuotojus, sakykime, 60-70 metų, mokymo programos pagrindas sudarydavo techninis inžinierinis būtent tas mokymas, automobilio konstrukcijos gyvenimo ir 30% laiko būdavo skiriama įvairių taisyklių mokymas. Ir praktiškai kitų pačių 63 metų tai buvo svajojama, kaip švietimo ministerija to meto svajojama, persikėlus į šitas patalpas, jau naująjį parką mes dabar esam. Kad, kaip jau šnekėjau šiandien, vairuotojas ir vairuotojas. O remontuos šaltojai mechaniniai. Tačiau greitai atsisakyti senio įvartą nevalgybo, praktiškai mes vairuotojais patarko net nepačiais pirmaisiais pirmaisiais metais, dar tos tradicijos būdavo išlikusios. Ir kaip man čia dirbantį šaltojai pasakoja, net ir dabartiniais laikais, kada autobusas pakliūtas atsigyvenimo zoną, ypatingai vyresnio amžiaus vairuotojai, dažnai ateina čia su būtinumu pažaustojus ir sako, yra žinoma. Ir vairuotojas gyvena iš namus. Bet kadangi autobusai yra, kaip su vasaros vairuotojai, skirti vieniem vairuotojam, tai pats vairuotojai vis dar stengiasi pasirūpinti savo techniką. Ir dar tokie senoviški, kad dalykai neįgyvendinti. Taigi va čia yra atliekamas variklio remontas. Per metus suremontuoja čia maždaug 13-15 variklių. Dirba 3 vyrai realiai. Situacija yra pakankamai keista, kad aš čia atvažiuoju į Vilniaus autobusų parką savo produkciją su autobusų gamintojais. O jie periodiškai vis atvažiuoja iš vienų, iš kitų, iš trečių gamyklų. Ir kada juos pavėdžiuoja po parką, pavyzdžiui, jau kartą dar čia, jie būna visi, ne tai, kad protai nustebėtis, ar pritrenkti. Jie nesuvokia, kaip tai gali būti. Šiandien dienai jau pasaulyje, Europoje, visur, auto įmonės daža keleivius. Neužsiima agregatų remontų kaip toliau, jeigu jūs jas autobuso variklis, tai dažniausiai tą variklį ir tą autobusą atiduoda remontuoti kažkokiai specialiai įmonei, kuri to užsiima. Tai jiems čia būna visiškas atradimas, bet tas atradimas dar yra išlikęs ir kai pamatysite kituose, jūs dar nesugrįžtumėte į kitus skyrius, tai ta prasme, tokiu būdu parkas dar šiek tiek sutaupinimo. Kadangi pirkti naują variklį kainuoja nuo 50-80 tūkstančių. Čia jeigu ta pakankamai gera kaina, ne? Suremontuot variklį kainuoja apie 30 tūkstančių. Na tai sakykime, jeigu ten 10 variklių, paimtų kokį skaičius, sakykime, per metus sutvarko, čia vyrai suremontuoja, tai sutaupoma yra, grubiai sakant, 200 tūkstančių. Na, aišku, yra sąnaudos atlyginimas darbuotojų, kiti dalykai, bet vis tiek tam tikra nedidelė ekonomija gaunasi. Vienu metu buvo bandyta šitų darbų atsisakyti ir pradėti vežti motorą remontuoti į Lenkiją, į specializuotą įmonę, kuri remontuoja sunkvežimių autobusų variklius. Bet kaip parodė, ne visai gera patirtis, parsivežus tuos variklius tekdavo dar kartus. Ir tada buvo jau atsisakyta tos patirties, du kartus tą patį darbą daryti, ir kurie varikliai yra tinkami remontui, tarp kitko ne visų autobusų, ne visi varikliai yra remontuojami. Tai kurie varikliai, kaip sakome, autobusai nuvažiuoja virš milijono iki pusantro kartais, net jeigu labai tvarkingai eksploatuojamas, jau daugiau kaip pusantro milijono nuvažiuoja kilometrų. Ir jau kai kurių autobusų varikliai, kai jau jie pasibaigia, tai jie jau pasibaigia, yra nenumatyta gamybos procese, kad jie būtų remontuojami, tai yra cilindrai grėžiami, vaninguojami ir panašiai, o kur nevėlinai išlipuojami, nepaskaičiuota tokia atsarka autobusų ir jam neįmatyti remontuojami. O kai kurie yra remontuojami, tai čia jie matėjama remontuojami.
Būtent kapitalinis variklio pilnas remontas, kaip matote iš arbitrė, štai sudėti variklių blokai, čia dar matyti mūsų ardomas, ten suvinioti, matau, atvežti po tvarkymo šlifavimo į kūdinį regioną yra sudėti jau, kadangi čia staklino nėra, tai tas procedūras jau atskilų elementų variklių remontų, jau atvieka dažą patys parkas, tos parkas dažą būtent į specializuotas įmonės. Jo, tai išrenka sūdės. Nu, sakykime, kad grublita yra atsirimo, atsirimo būtent tuo agregatų remontą. Neskleidžia paslapčių, nors čia daugiau paslapčių negu pas jie. Tai kągi, keliaujam paskutinį toliau. Tą remonto variklių padalinį. Net ir vaikelimą patrūkis. Tarp kitko, apie dūkinius autobusus kalbant, toks momentas yra, kad dūkinių autobusų labai labai tenkia žiemą. Net, aš kada čia buvau žiemą atėjęs į pačią, tai buvau cekas stovėjo net du visiškai galbūt normalių šitie stoleriai. Šitą prasme, jau tai nėra, kad Man atrodo, kad šitą autobusą esu filmavęs žiūrovai.
Если не отвернулся, то нормально. А теперь его опасаются. Очевидно, что ты будешь котенька, это очевидно. Ты чего пошало, то шла по 40, так вот. Не успеем ремонтов. Ir visų markių vienodai? Visiškai vienodai. Dar kur buvo? Gerai, keliaujam toliau, gaila, bet davėm į tos raktus. Norėjau jums parodyti dar veikiančią gailos maišo raktus, man neįprastas. Šitas, čia yra dar iki šių dienų veikianti kalvė. Pamasme, tikra, nuvali kalvės, užaizdru ir dar dirba patį kalvės, kuris gamino tam tikrą produkciją. Kalvėje tai yra tokia produkcija, sakykime, na, nieko tam labai ypatingo, bet akumuliatorių laikiklis, du slintuvų laikiklis. Tos detalės, kurios gana greitai, pavyzdžiui, jau kartais atsitinka net ir pirmiesiam šitiem iš paskutinės partijos soliariam, sakė, jau keliem gamino būtent du slintuvo bakelių laikiklius. Nes, sakykime, užsakinėti pas gamintoje, kad atvežtų iš fabrikų, na, puikiai suprantat, kad tai kainuoja pakankamai didelius pinigus, o yra, kaip sakyti, eilinis metalinis žiedas, kurį kalvis puikiausiai sulenkė ir sutvarkė. Prikolė. Sakykime, dar matome senas iškapas, ar ne, akumuliatorių išmodumas. Buvo atskira patalpa, kažkada tai specialiai padaryta akumuliatoriam įkrauti, net buvo laikai, kai akumuliatorius remontuodavo. Šiais laikais turite visi automobilius ir puikiai žinot, akumuliatorius yra, kaip sakoma, na, neremontuojama detalė. Įkrauti akumuliatorių nebūtina nešti jį, sakykime, į specialią kažkokią patalpą ir panašiai. Tai bet kažkada tai buvo, tam reikėjo patalpų ir panašiai. Todėl čia kartais atkeliauja agregatai net ir iš kitų Lietuvos įmonių, kitų autobusų parkų ir jie tą darbą, kaip sakyti, čia atvieka.
Vėlgi, tai yra tokia, kaip ta iš senų laikų atėjusi tradicija. Ir matot, turbūt jau pastebėt, kad pasidinė. Prieš tai buvo vaikas, kurio montuoja, tai ten dirbo, sakoma, motoristė vyrai, kurie tą darbą sakysite, jie tvarko motorą. Čia mes dabar atėjom į kitą padalinį, kur štai pridėta visas, va, visa krūva sudėta. Kaip matau, jau sutvarkytų stabdžių, iš čia mes jau stabdžių sutvarkytų. Sudėti čia, sutvarkyti, sutvarkyti, naujai viskas. Detalės keičiamos, pakeistos. Tai čia atliekamas tas, va, toksai yra būtent stabdžių sistemos kultų remontas. Taigi yra pasidalinimas, dar yra vienas baras, yra automatinių pavarų dėžių remontas. Būtent automatinių pavarų dėžių šiandien partija jau nebėra. Neliko buvo vienas, apie paskutinio aukciono pardavę. Nebeliko nei vieno autobuso su mechanine pavarų dėžimu. Nors kaip nekeista tą paskutinį, kurį pardavė per aukciono autobusą, tai su juo dar ateinančius, besimokančius vairuotojus mokindavo važiuoti su mechanine pavarų dėžimu. Nors parke realiai važiuojančių nei vieno autobuso nėra su mechanine pavarų dėžė, bet žmonės dar vis tiek kankinuši. Turi žinot, kaip tavo senelis važiavo. Nemokės. Tai va šitie dalykai, taip sakyti, ir tas, va, tos tokios tradicijos, ir jau turbūt pastebė, kaip sakoma, antroji vietoj būdami, kad čia vaikščiodami, ne, mes taip truputį jaučiamės kaip 20 amžiaus viduryje. Nelabai viskas primena 21 amžių. Tai, žinau, vienas dalykas yra susijęs būtent su ta perspektyva, kad vis dėlto kitas dalykas, vėlgi matote erdves ir visą tą ūkį šiandien dienai išlaikyti ir įlaikyti yra beprotiškai brangu. Vis tiek, kadangi čia dirba žmonės, patalpas reikia kažkiek tai šimti. Tai yra eksploatacinės sąnaudos. Pastatai, kaip gana būtų, jie vis tiek ten. Pastatai yra pastatyti pačių įvairiausių būdų. Tai yra būtent toks kolonos, apie kurias mes kalbėjom, daromos ir sveikatinės įklonės, žmonių sienos, su kovai, kaip ir kondiškai, visą. Tai yra pastatyti visą palūkį, įvairyti, išdėlėti, kaip toliau, man yra pakankamai brangus sudėtingas, tol trumpas jau šiuolaikinį techniką. Tiek daug būtent su papildomu remonto dangų jau nebereikia iš esmės. Ir sakyti, naujuose projektuojamos atarkos, naujuose parkės projektuojamos, kuris galbūt bus, man brėžinė jau yra, tai gal atsidėti galio statybos, bet jau išteka administracija viešo transporto, kad galbūt 24 metais jau, o gal net 23 metų pabaigoje. Būtent šitas parkas jau bus pilnai nukreiptas ir įsikraustys į vietą gatvę į naują parką. Ten yra projektuojamas, yra skirtas tipas, projektuojamas naujas autobusų parkas. Ir kitas dalykas vyksta, viršuliškėse gyvenimo pastebėjo, viršuliškių dabar autobusų ir troleibusų parko, ir tokia dalinė teritorijos plėtra, kuri šiek tiek plečiama parkavimo zoną, toks mes vartuojame papildomą teritoriją tenai. Tai iš esmės liks realiai ko gero du, jeigu taip bus, kaip sakyt, išliks viršuliškių ir naujas Liepkalnio, panašu, kad Žolyno gatvė turbūt vis dėlto galų gale. Irgi, kaip sakoma, pavers gyvenamojo rajono. Tai ta prasme tokios yra perspektyvos, sakoma. Dabar ką, tai dar toliau. Tai yra, tos dirbtuvės išliks vis dėlto naujam parke atėjus. Važiuok, jau nėra. Ta prasme, realiai išliks tik tai techninis aptarnavimas. Realiai mes. Nes jau kaip rodo praktika dabar, na, tu su tais naujais autobusais ir vis dėlto pagrindinė dauguma jų jau yra tiek neremontuojama. Aišku, vėlgi, žinot, kaip yra situacija tokia. Na, vadovybė keičiasi, gana dažnai paskutinį metų, pas keletą metų vis ateina naujas vadovas, vadovai vis jaunesnė ateina. Ir senesnės kartos vadovai, jie būtų linkę, kad būtų kiek to, sakoma. Nes ne tokia, kaip jūs čia, kaip to, kad iš jūsų, kaip toliau,
Jaunesnėje vis dėlto linkės komisijos. Ir remonto įmonės jau remontuoja, statybininkai tai užstato, o vairuotojai tai daugiau. Aš manyčiau, kad tai yra logiška, o mes čia pasaulyje pradėjo. Kas tai jau reikės ardyti ir remontuoti. Bet kaip pakelti tokių... Jis užvedamas, pavažiuoja ten 10 metrų į priekį, vėl gesinamas. Ir čia situacija būdavo tokia, kaip geroj dujų kamerų. Tai 77 metais jau sėdėti mūčinė iniciatyva. Buvo sugalvotas, čia yra likę elementai. Transportinė juosta, transporteris padarytas, ant jo užvažiuodavo autobusas ir jau autobuso nereikėdavo užvedinėti. Būtent su šita didžiulė ta juosta, jinai judėdavo ir veždavo autobusą iki galo. Tokiu būdu, kaip sakoma, buvo bandoma spręsti tą iš netaujų dūrių ir tokį darbą savininkų. Tai toks įdomus, sakyčia, vietinių inžinės sugalvota ta funkcija. Tai, kaip sakoma, kažkada jį neįveikia dabar įsidėjo. Ir dar vienas daug dalykas, kad yra pavyzdžiui, čia kaip pavyzdžiui, kai buvo pirmas sukoje, tai dalykas yra daug dalykas. Kodėl norėčiau, minėjau, kad yra pavyzdžiui, kad yra pavyzdžiui, kad yra pavyzdžiui, kad yra dvi duobės yra šonas. Ir kaip patys vairuotojai man pasakojo, įvažiuoti neturint patirties, ypatingai su 18 metrų ilgojo autobusu, tai net atkreipti dėmesį, kad duobė šonė yra davirintas papildomas kampas, nes yra buvę, kad nepataiko vairuotojai. Tai tas vat irgi toks yra, dėl ko atsiranda jau tokia, kaip sakyti, ir užsėmimas, ir tugonščikų, nes reikia tos autobusus įvarinėti ir įvairiose vietose, sakykime, į vienas remonto duomet arba į kitas. Ir
Карус, Ярослав, Костядина, Щепербло. Братина, ну что, надо секунду, как здорово. Он только сидел. А еще Оля, ты знаешь? Pavyzdžiui, labai didžiulio apkrovimo įtekdavo matyti, sakykime, ten kokiais 80-ais metais, 89-ais metais, kokiais rautais eidavo būtent techninis aptarnavimas ir remontai, šiandien dienai tie srautai yra gerokai sumažėję. Vis dėlto tas atnaujinimas, bendras atnaujinimas paso, jisai savo įtaką daro. Ir ta, sakyti, kad technika Tai neseniai pasakojo, viename turėjo apinaujame į soleriją, vėluotą sugalvojo įsirinkti rezetę arba žinko. Kas galėtų, kada jau nuvažiuoja į galinę stotelį, išsivirt kavos. Ar arbatos, nežinau, ką prasme. Nu ir ten vienu žodžiu po to viso rekonstrukcijos rozetės po dviejų dienų naudojimo teko solerį parvežti iš jau techninės pagalbos mašinai, nes pradėjo degti elektrą instaliaciją visą. Tai tokių dalykų, kai sakyt, kartais dar kyla. Žinoma, ten senesniais laikais, sakykim, kada važinėjo vazai ar dar į karusai, tai ten žmonės konstruodavo irgi, tai stengdavosi ten visokių kažkokių tai reikalingų dalykų. Ta prasme, šiaip, kaip sakoma, pati administracija logiškai, kad tą labai griežtai draudžia, na, o jau ta privati iniciatyva. Tai yra privati iniciatyva. Dar būdavome ten šito. Tarp kitko, dabar, vat, jeigu pažiūrėsit už savo nugarų, matoma patalpa specialiai atskirta čia iš karo teritorijos, yra techninio apžiūrų centras. Tai yra būtent toks techninio apžiūrų centras, tačiau techninės apžiūras atlieka specialistai atvažiavę iš tufliutis. Visa įranga, viskas yra autobusų parko, bet tikrinimą atlieka tufliuto specialistai. Ir jie čia turi savo ir specializuota būtent autobusams. Atlikti tai praktiškai beveik visi Vilniaus ir aplinkinių, kaip sakoma, aplinkinių rajonų. Visos autobusų Rankas, vietinio karvo, rankas, taip jau
Опа. Ну, когда они росли, рекла, но они... О, светла рейкалинка, как рейкалинка светла? Tai va, tai dar vis pasitaiko aplinkėjų, mūsų aplinkoje tą prasme ir dar jų yra pakankamai nemažai tų kenkėjų, taigi tenka dar išlaikyti dar vienas padalinį, kaip sakoma, jau mes čia trečiame padalinyje išimės būtent siuvyklą, kurioje siuvami yra siuvamos, kad yra praukiamas iš naujo siuvatimas serijas autobusų. Vienas momentas yra tai, kad šitie audiniai, čia gal tokie nelabai charakteringi, bet va, matau, kai sienų stovės. Jo, šitie va, jie dabartiniuose visuose, va, mūsų naujesniuose autobusuose yra naudojami, šitas audinys. Būtent šitie spalvoti ir toksai vienas momentas, pasakysiu, kad metras šito audinio kainuoja 165 eurus. Tai yra specialus audinys, pirmas dalykas atsparus ugniai, ta prasme nedegantis, antras dalykas atsparus trinčiai, na vis tiek, žinau, viešame transporte 20-12 valandų atsparuotas ir pastovės žinomas. Tai ta prasme, nu šiaip jį pasižiūrėjus, lyg tai pasintetinis audinys, netrodo, kad labai kažkokų tai būtinko būtų, bet jisai, ta prasme, tikrai specifinis, būtent pritaikos, kokiam naudojimui, kad greitai nenusitrintų ir panašiai. Tai va tas pirkta dalių, kaip sakoma, darbeliai, jie šiek tiek kainuoja. Ne kartui, bet po to niekur nepavėti, bendra tai daryti, vėlgi tas pats argumentas. Galima užsakinėti naujas eidinės ir vienas išminėti išmesti, kitas, kaip sakoma, dėti naujas ir nevažti, neturėti problemų, bet vėlgi viskas yra atsiriame į pinigus ir į kaštą. Paidėl grįžtų prie remontą. Ką, keliaujam mes dar toliau. Tai čia tikrai bus ne vienas ir ne du, turbūt gyvenamieji namai daugiabučiai, daugiausiai. Tai ta prasme galbūt kažkurią tai dalį palikti, kaip skirti ta prasme kažkokiam tai viešom reikmėm ir panašiai, man kažkokiai tai taikyti, nematokai, kokiai mei dabar yra. Bet kažkaip pas visos iniciatyvos įvimo nutilo, ten mes keletą pažįstamą įtaksų man nedalyvauti, bet iš tiek. Rezultatų jau nebuvo, procesas prasidėjo, bet iš tiek.
Štai tokia va situacija. Ir kitas dalykas, jeigu kalbėti planuoja apie autobusus, turbūt visi šiam puikiai įsivaizduojant, daug šnekam apie tai elektrinį autobusą. Patirties šiek tiek yra, keletas tų autobusų, sakoma, šiandien dienai dar važinėja ir naudojame, yra naudojami, kaip sakyt, vežti keleiviams, bet kol kas ne tik tai šito parko patirtis, bet ir kitų šalių parko patirtis. Dar šiandien dienai vis dėlto ekonomiškai kol kas su elektriniais autobusais kyla daug būsimo. Ta prasme, jie šiandien vien savo ekologinių aspektų gali senųjų, sakytų, dizelinių ar dujinių autobusų ir kaip ir jau bandyti pavyzdžiai tų elektrinių autobusų. Котиков. Tarp kitko dar iš to elemento, aš minėjau, anam kampe, pačiam ten yra dalis kapitato teritorijos, tai ten yra soliarius, tas garantinis laikas, manau, šiandien turėtų pasibaigti, kai tas garantinis remontas tų naujausių soliarių autobusų. Tai kažkiek tai, specialistų kelia, tai jie atsivežė iš ten. Pagrindinę dalį persigyvėjo iš autobusų parko. Specialistų ten pas save, tai jie, kaip sakyt, čia yra respublika, čia yra valstybė, jie čia dirba. Ir kitas dalykas, va, matom ten vartus,
kiek tai trumpiau, tai ten jau dvynių autobuso tarnavimo baras. Paprastai mes ten eidavom, bet neseniai čia įvyko vienas neveikės magus įvykis, tai kol kas jis yra dabar aptvertas raudonom juostom ir pilnai uždarytas. Nepašalins visų dujinių autobusų iš vieno po to įvykio? Na, tai nevažiuoja į autobusą. O kas atsitiko? Jeigu, kaip sakyt, bus viešinimo, tai spaudas žinos. O kai statė autobusų šitą parką, kaip mes atrodėm lyginant su kaimyninėm šalim? Nu, žinot, ta prasme, nu vis tiek mes gyvenom Sovietų Sąjungoje, tai yra 70-mečio pradžia, 60 metai. Na ir sakykime, jeigu kalbant aplamai, nu, autobusus lyginti gal būtų kiek sudėtingiau, net imant, na, paprastus, sakysim, kasdieninius automobilius, ar ne. 60-63 metais važinėjo gatvėmis 400 antrimo skryčiai. Tai yra, sakykime, važinėjo tos pačios 21 Volgos. Tuo tarpu, jeigu mes paimsim analogus, pasižiūrėsim 60 metų, 66, 60 metų europinius automobilius, ar ne? Na tai mes važinėjom ten, sakykim, vos ne su mechaniniais stabdžiais, ar ne? Tai jau 60 metų daugumoje europinių automobilių vairo stiprintuvai yra automatinės pavarų dėžės, sakykim, diskiniai stabdžiai yra normalus dalykas. Tai mes iki 90 metų sovietiniuose automobiliuose taip ir nematėm diskinių stabdžių. Žiguliai taip ir negavo vairo stiprintuvo, kada nusipirkom 91-2 metais pirmus golfus, ir tie golfai pasirodo visi su vairo stiprintuvais. Kita prasme, va, jau ir santykis. Ir lyg tai pažiūri, žinot, nu pažiūri, sėdi į žigulį, ar ne, važiuoja, nu automobilis važiuoja, nu ateina, sėdi į golfą, nu tas pats žigulys iš esmės, bet važiuoja kažkodėl kitai. Tai čia, tai žinot, tai ta prasme, tas va toks santykis ir buvo palyginamasis, kaip sakoma, visą laiką kažkas buvo, vėlgi tas, žinot, ta propaganda, tas klaida labai įvairiai dokumentos, žinot, matai vieną situaciją, kada, pavyzdžiui, archyvo dokumentų žiūrės, kaip apie šitą parką, ten kažką tai kaip statybos vyksta ir panašiai, ten pati pats gyvenimas, parko eksploatacija ir paskui skaitai laikraščius tuo metu. Vėlgi diena ir naktis. Tai ta prasme, tų dalykų tokių, kaip sakoma, jų yra vienas dalykas ir šiandien. Čia yra, kaip sakoma, vietinis gyvenimas, kas vyksta po tais stogais. Kita yra deklaruojama Žuvino gatvės iš administracijos Vilniaus viešojo transporto. Tai tas visą laiką, visais laikais egzistuoja tie skirtumai, tam tikri tokie, kurie realiai sudaro gyvenimą. Dabar kalbėdama apie PR, kas yra gerai. Anksčiau cenzūra. Propaganda, nu taip, žinot, jeigu ten, sakysim, anksčiau buvom spekuliantai, ir dabar esame. Kągi, tai tada palydėsiu aš jūs dabar iki vartų, kaip ir baigėsi mūsų ekskursija. Tikiuosi, kažką tai įdomus pamatęs, kažką tai išgirdot, mes būsit matę bent jau. Ta vieta, kuri, kai sakoma, greitų metų, vis tiek vienai par kitaip, iš tikrųjų, jinai dinksta vieta, čia tie pastatai visi ir nuo to niekur nesidėsime, kaip ir nuo tų pačių elektrinių autobusų, kiek mums patiktų dizeliniai ir taip toliau, man pačiam neseniai teko išbandyti keturių rūšių naujus elektromobilius, kaip sakyt, viskas labai gerai, man patiko, smagu, gerai, aišku, ten jeigu nesigilinant į kitas peripetijas eksploatacinius dalykus. Ta prasme, nu, su troleibusu važinėk labai smagu, su nuosavu. Bet atsisėdus į savo pirpalą dizelinius, supranti, nu, kiek geriau. Tai va, tai kągi, da keliaujam dabar iki vartų. Tai jūs dirbate šito įmonėje? Ne. Tiesiog daug metų Vilniaus viešųjų transportų domiuosi. Mes diskutavome su vietų dirbamų žmonėmis, kurie dirbamų 40 metų. Pavyzdžiui, labai fainas yra remonto baro viršininkas. 43 metų jau dirba su įmonėje. Tai žinot, jeigu jis bandytų vesti šitą ekskursiją, tai jis ryte dar neišeis. Tai jie patys suvokia, kad jiems tai yra problema.
tiek daug žino, kai taip nori viską. Jautė, tiek įsivelė. Ir jie, kas būtų, kas įsivelė. Paraškau visą.